kopą atidaro reaktyvinis Prienų komandos gynėjas Markysas Raitas, kuris nepabūgo dviejų varžovų gynybos ir pelnė taškus su varžovo pražanga. Wow. Ei, kaip gražu. Pastarąsias kelias minutes. Taip, dar kartą, oi, kokia akrobatika, koks metimas. Ketvirtoje vietoje Steve'as Wasturia ir jo prasiveržimas pro galinę liniją, kurį jis užbaigė galingų dėjimų į krepšį. Oi, čia Steve'as Wasturia ar čia ne Steve'as Wasturia? Trečioji vieta Utenos komandos stogdengys Žygimantas Skučas ir jo galingas blokas Martynui Echodui. Čia puikus perdavimas po krepšiu ir dar įspūdingesnis blokas. Žygimantas Skučas kaip siena prieš Martyną Echodą. Apie ką ir kalbėjom. Antroje vietoje greita Neptūno komandos ataka, kurios smaigalyje skrajoja Matas Jogėla. Jogėla iš viršaus! Atrodo, ten ir vietos nėra pakankamai, bet na, ką sugeba pademonstruoti Matas. Labai gražus epizodas ir... Gražiausių savaitės epizodo autorius Steve'as Wasturia ir jo pratesimą išplėšęs tritaškis paskutinėmis ketvirtojo kėlinio sekundėmis. Tai dabar svarbiausias rungtynių išpuolis. Wasturia iš trijų taškų zonos. Steve'as Wasturia lygina rezultatą.